Trečiadienį Vikinglo to laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk skirtu. Bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. 7 vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sblizingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausiniai nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com. Gerą pavakarę, sveikinamės iš laikinosios sostinės, būtent Kaune, čia šiandien savo mirk arba gyvenk rungtynes žais Kauno Žalgirio dubleriai atsidūrė ant prarajos ribos šių metų atkrintamosiose. Vikingloto nacionalinė krepšinio lyga ir vėl sveikinasi su jumis. Paskutinį kartą šį sezoną iš Kauno, kad ir kaip be pasibaigtų šios rungtynės, o ar sugrįšime dar į Žemaitiją, paaiškės po šios dienos susitikimo. 2-1 serijoje iki 3 pergalių šiuo metu laimi Telšiai ir jeigu jie laimės, jie užbaigs Kauno ekipos sezoną ir patys keliaus į finalo ketvertą, kuris jau balandžio 1-3 dienomis vyks į Jonavoje. Jeigu vis tik šiandien Kauno Žalgirio dubleriai dar kartą, trečią kartą šį sezoną apgintų savo namų tvirtovę rungtynėse prieš Žemaičius, tai lemiamas šios serijos mačas nusikeltų į kovo 27 dieną šeštadienį ir į Telšius Žemaitijos sostinę. Tad daug klausimų šiandien gali paaiškėti, rungtynių pradžiai jau visai netrukus. Žalgirio dublerio ekipos startinis penketas Giedrius Bergaudas, Liutauras Lelevičius, Vitalijus Kozys, Justinas Ramonauskas ir Mantas Rupštavičius pasiruošęs pradėti šias rungtynes, o Telšių ekipos penketukas Ovidijus Kaminskis, Deividas Rasys, Ignas Razutis, Laurynas Kaveckis ir Tomas Danavičius pasiruošę, aišku, užbaigti šią seriją kaip įmanoma kuo greičiau ir turėti šiek tiek poilsio bei pasiruošimo. Prieš finalo ketvertą, tačiau į jį dar reikia patekti, nėra Telšiams lengva ši serija, nors jie ir yra priekyje 2-1, tačiau visos trys rungtynės buvo iki pat paskutinių sekundžių ir čia viskas galėjo pakrypti ir į vieną, ir į kitą pusę. Pirmąjį serijos mačą Telšiuose po pratesimo laimėjo šeimininkai, vėliau čia Kaune 2 taškais laimėjo žalgiriečiai ir paskutiniosiuose rungtynėse visai neseniai Telšiuose ten Telšiai sugebėjo atsilaikyti prie Žalgirio komandos šturmą ir iškovoti pergalę 2 taškais, 73-71, nors ir turėjo ten dviženklį pranašumą Telšiai, tačiau Žalgiris buvo susikūrę šansą, tačiau jo neišnaudojo paskutinėmis sekundėmis. Čia pirmieji baudos metimai yra Ovidijus Kaminskis. Prie baudų metimo linijos nepataiko pirmosios baudos, antroji taip pat labai jau netaikli, tačiau tai jau nebestebina šioje serijoje. Ir apskritai šį sezoną sunkiai sekasi su baudos metimais Kaminskiui. Tokių labai jau netaiklių baudų matėme ir Telšiuose, o čia jūsų ekranuose ir dar viena užuomina apie nacionalinės krepšinio lygos atomazgą. Balandžio 1-3 dienomis finalo ketvertas Jonavoje. Pirmą dieną pusfinaliai ir snaiperio konkursas, antrą dieną rungtynės dėl trečiosios vietos ir viską vainikuos balandžio 3 dieną įvyksiantis finalas 19:30 per Info televiziją. Visus kitus reikalus turėsite galimybę stebėti Delfi televizijos platformoje, kaip ir stebite šias rungtynes. O Žalgiris gerai pradeda šias rungtynes,
pirmieji taškai buvo pelnyti. Du taškai žalgiriečių kraitė. Ir Justinas Ramanauskas. Jo perdamas Lelevičiui, apie jį taip pat bus galima kalbėti ir apie Vitalijų Kozį, būtent čia Kaune surengusi savo karjeros pasirodymą. 25 taškai, 12 atkovotų kamuolių, 39 naudingumo balai ir pagal taškus bei naudingumo balus tai yra rekordinis jo pasirodymas rungtynėse Telšiuose. Tiesa, prieš keletą dienų Vitalijus Kozys jau nebuvo toks rezultatyvus, tik 5 taškus pelnė Kaminskis. Nors prieš jį buvo likęs Ramanauskas, tačiau nepagaili perdavimo komandos draugui ir Deividas Rasys turi erdvės ir realizuoja metimą. Pirmieji ir Žemaičių komandos taškai. Buvo jie už praeitą sezoną finalo ketvirtę. Praeitas sezonas buvo sustabdytas prieš atkrintamasis ir antrą vietą galiausiai užėmė Telšiai. Nu, dabar vėl. Vienas žingsnis link 4 stipriausių komandų ir ten jau laukia balandžio pirmą dieną. Šakių Vytis 16 valandą numatytos pusfinalio rungtynės, pirmosios pusfinalio rungtynės. Vieną pusfinalio porą jau turime, Jonavos IBET prieš Marijampolės Sūduvą Mantingą. Kitą ketvirtadienį, 19 valandą. Pirmieji finalo ketvirtą žengė būtent finalo ketvirto šeimininkai, Sibet, vėliau ten pateko ir Marijampolės komanda. Daugiamečiai nacionalinės krepšinio lygos dalyviai ir čempionai. Kozys perima kamulį. Na, paskutinieji prieš šios poros nugalėtojus į finalo ketvirtą pateko Šakių Vyčio krepšininkai. Kozys perimęs kamulį, vėliau Telšių komandos taktinė pražanga, stabdanti Žalgirio ekipos greitą polimą. Na, Telšiai turėjo problemų pirmose dviejose serijos mačuose gynyboje. Žalgiris su pratesimo pagalba. Pirmajame mače surinko 87, antrajame 88, tačiau jau trečiajame serijos mače tik 71 pelnė kauniečiai. Padarė ten 21 klaidą. Ir net 15 kamuolių perėmė Telšiai, iš jų net 6 dabar rezultatyvų perdavimą norėjęs atlikti Ignas Razutis. Tačiau galiausiai Zdanavičius nepataiko, o Rupštavičius dešinė ranka iki galo. Po 3 savaičių pertraukos į rikiuotę grįžo Mantas Rupštavičius. Ir nebuvo tas grįžimas jam labai sėkmingas, 6 taškai, minus 4 naudingumo balai Žemaitijos sostinėje. Ir tik 2 taikaus metimai iš 11. Visus 5 tritaškius Telšiuose prametė. Už vakar Mantas Rupštavičius, o Žalgiris priekyje 6-2, sužaidus 3,5 minutės. Ramanauskas Bergaudui ir Rytis Vaišvila, matydamas, kad jo komanda praleidžia rungtynių pradžią, prašo pirmosios pertraukėlės. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk skirtu, bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. 7 vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Šių rungtynių epizodai kol kas nedaug tų sėkmingų epizodų, tačiau ir rungtynių pradžia vis dar yra. 3,5 minutės sužaistos, Žalgiris priekyje 8-2 ir paskutiniai čia buvo Bergaudo taškai. Padalino ten jam perdavimą Ramanauskas, komandos kapitonas, ir Bergaudas tą šansą išnaudojo. O čia jau Telšių komandos išpolis, Tomas Zdanavičius. Rezultatyviausias Telšių komandos žaidėjas šioje serijoje, rezultatyviausias šio sezono Telšių ekipos žaidėjas.
Trečiajame mače surinkė 16, tačiau prisirinkęs ir greit pražangų, dėl kurių ir nebaigė jis anksčiau laiko tų rungtynių užvakar. Per beveik 17 minučių 16 taškų, tačiau 5 asmeninės pražangos ir ten rungtynių pabaigoje Telšiai turėjo problemų. Justinas Ramanauskas ten galėjo 3 taškų metimų išvesti Žalgirį į priekį, vėliau Kneižys turėjo galimybę išvesti komandas į pratesimą. Rasys ten vos kamuolio neprarado. Ir Gytis Rutavičius. Čia Kaune Žalgirio treniruočių centre susmeigęs antrajame serijos mače 7 tolimus metimus iš 15. O Ignas Razutis susikūręs erdvės metimui pataiko tą metimą. Ignas Razutis taip pat, aišku, šioje serijoje ypatingai svarbus faktorius. Diriguoja jis visam Telšių komandos žaidimui, išrašo po 9 perdumus komandos draugams. Ir pats renka taškus. Taškus renka ir Giedrius Bergaudas. Jau 6 taškai šiandien. Visi 3 taiklus 2-taškiai metimai ir apskritai Žalgiris kol kas viską verčia 2-taškiais metimais iš baudos aikštelės. 5 taiklus 2-taškiai iš 6 dar nei vieno 3-taškio nemetė žalgiriečiai. Ir dar prie viso to puikiai gynyba, išprovokuojanti dabar Telšių komandos klaidą. Ir Žalgirio ekipoje 2 keitimas. Kozys ir Rupštavičius ant suolo, Radvilas Knyžys ir Nemeikša aikštėje. Gytis Mačionis prie 3 taškų zonos, Knyžys užsikūręs trečiajame serijos mače per paskutinės 3,5 rungtynių minutės 10 taškų jis surinko. Tačiau tas paskutinis metimas galėjęs ekipas nuvesti į pratesimą nebuvo taiklus. Situacijos pakartojimas, Giedrius Bergaudas vėl pamaitintas kamuliu. Iš už nugaros bandė sustabdyti jį varžovas, tačiau pražanga. Realizuoja ir baudos metimą Giedrius. 7 jau jo taškas. Gerai maitinamas kol kas kamuoliais aukšto ūgis pirmajame kelinyje, tiesa vieną baudą prameta. 11-4. Žalgiris įgyjo 7 taškų pranašumą. Sustabdytas rungtynių laikas. Prabėgo jau kiek daugiau nei pusę pirmojo kelinio. Dėl laikrodžio, atakos laikrodžio panašu buvo sustabdytas laikas, viskas gerai, galima tęsti rungtynes, mažiau nei 20 sekundžių Telšių komandos išpoliui. Telšiai labai susikaupė, pradėjo rungtynes namuose, įgijo 2-ženklę persvarą, na tačiau antra mačo pusė buvo nervinga. Rasys dešinė ranka, patobulinęs šį savo žaidimo elementą, susilpnaja dešinė ranka Deividas Rasys dabar. Nubaudžia varžovus tokių techniškų puskablių. Kol kas sunkiai sekasi polime svečiams. 6 taškai per 6 minutes, o Ignas Razutis vėl arti to, kada voktų varžovus ir galiausiai apogė ir dar rezultatyvų perdavimą įsirašo. Ignas Razutis neįtikėtinai dirba gynyboje. Už praeitą sezoną jis buvo geriausiai besiginantis lygo žaidėjas išrinktas. Praeitą sezoną taip pat buvo tarptų geriausių gynybo žaidėjų. Geriausių gynyboje už praeitą sezoną buvo galiausiai išrinktas Ignas Lukošius. Na, šį sezoną vėl Razutis yra tarptų topinių lygo žaidėjų. Ne tik kalbu apie jo pozicijos žaidėjus, tačiau apskritai visos lygos krepšininkus. O Deividas Rasys dar kartą. Gražiai, techniškai, iki galo, dar 2 taškai ir Telšių komandos spurtas 6-0, kurio pagrindiniai iniciatoriai Rasys ir Razutis be abejo. O dabar Razučiai ir pirmosios poilsio akimirkos Andrius Gaidys aikštėje ir Mindaugas Norkus. Keičia jis Tomas Danavičių. Ne, vis tik keičia Deividą Rasį, tad dabar tiek Zdanavičius, tiek Norkus aikštėje. Toks aukštas Telšių komandos penketas. Norkus kurį laiką buvo savizoliacijoje,
Grįžo jis praktiškai be treniruočių į trečiąsias serijos rungtynės, tačiau ten atstovėjo 11 taškų ir 4 rezultatyvūs perdėjimai. Ir labiausiai tinkantis žodis ir yra atstovėjo, kadangi Zdanavičius ten iškrito anksčiau laiko dėl asmeninių pražangų ir Mindaugas Norkus ten buvo tas žmogus, kuris užbaigė rungtynės Telšių komandos penkete priekinėje linijoje. Dabar būtent Norkus prasižengė prieš Mantą Rupštavičių. Jam atakuojant iš tolimojo nuotolio. Ketvirtoji Telšių komandinė pražanga sužaistos 7 minutės. Problema, kad dabar 3 baudas. Mes Rupštavičius. Telšiuose minėjau po 3 savaičių pertraukos. Grįžęs į rikiuotę 22 minutės. 6 taškai, tačiau minus 4 naudingumo balai. Ne viskas ten jam pavyko. Dabar pirmąją baudą jis realizuoja. Tiesa, antroji netaikli. Ir jau nepavyks maksimaliai nubausti varžovų už tą pražangą, jam atakuojant iš tolimojo nuotolio. Ir trečiasis baudos metimas. Pataiko jį panevežėtis. Telšių komanda trečiai serijos mačą sugebėjo laimėti, netgi pataikiusi vos 3 tritaškius iš 22. Tai vos 14% pataikymas. Kaune čia jie pataikė net 14 metimų. Tačiau namie tie tritaškiai nekrito, nekrenta dabar ir Sirutavičiui. Siautėjęs per pirmasis 2 serijos rungtynės trečiajame mače Sirutavičius jau buvo kiek pristabdytas ir baigė tas rungtynės su 6 taškais. Sužingsniuoja dabar Gytis Nemeikša, prarastas kamuolys. O Vitalijus Kozys keičia klaidą padariusi Nemeikšą, o Bergaudą keičia Martynas Tamulevičius. Jis dabar patenka į rotaciją, kadangi negali komandai padėti Ugnius Jaruševičius, su šlupčia šiek tiek aukšto ūgis. Ir šį sezoną mažai gaunantis rungtyniauti laiko Tamulevičius žaidė ir Telšiuose, žaidžia jis ir dabar. O Zdanavičiui metimas neįkrenta. Na, šiandien mažai tų tolimų metimų iš abiejų komandų. Žalgiris prametė vieną ir Telšiai. Dabar Žalgiris antruoju mėginimu pataiko Mantas Rupštavičius. Prieš Tomas Zdanavičiaus iškeltą ranką. 6 centimetrais aukštesnis varžovas buvo prieš Mantą, tačiau jis metimą realizavo, o Vitalijus Kozys vėlgi. Agresyvi gynyba ties pražangos riba ir ta riba atkrintamosiuose dažniausiai būna peržengiama. Na, minėjau, kad ilgą laiką atkrintamosiuose jis buvo žaidėjas, kuris visose rungtynėse susirinkdavo 5 pražangas. Tiesa, už vakar 4 susirinko Kozys. Pirmas toks kartas atkrintamosiuose, kai dėl pražangų anksčiau laiko nebaigė susitikimo Vitalijus. O dabar Vilius Pocius išleidžia kamuolį už šoninės linijos. Liutauras Lelevičius sužibo jo žvaigždė Stambule. Praeitą savaitgalį Eurolygos jaunimo atrankos turnyre, kuriame Lelevičius pateko į geriausių žaidėjų penketuką, rinkdamas po beveik 19 taškų ir beveik 23 naudingumo balus. Na, pasipylė jam dėmesys ir Lietuvos žiniasklaidoje po to turnyro. Kozys stos prie baudų metimo linijos. Netoks rezultatyvus jis buvo Telšiuose, tačiau davė daug naudos savo komandai, 11 atkovotų kamuolių, 5 taškus pelnė. Aišku, iki pasirodymo Kaune trūko daug. Čia Kaune jis pataikė ir 5 tritaškius iš 7. Dabar pats nepataiko baudos, tačiau ir vėl. Kovos sukūrėje Vitalijus Kozys ir ta kova Žalgiriui sukūrė dar vieną šansą. Pusantros minutės pirmajame ketvirtyje, 17-10. Ir Žalgiris turi 14 sekundžių savo išpoliui. Mantas Rupštavičius į dešinę pusę išprovokuoja pražangą.
ir du baudos metimus matysime ir klampokas tas pirmasis kėlinys ir jį geriau žaidžia žalgiriečiai. Geriau naudojasi varžovų komandinėmis pražangomis, kurių jau jie pakankamai nemažai išprovokavo. Šešias jau pražangas pirmajame ketvirtyje turi svečiai. Žalgiris jau metė šešias baudas, dabar septintoji mesta, penkias pataikė. 5-2 taškai iš 7, 1 tritaškis iš 2. Ir 3 padarytos klaidos. Telšiai prarado jau 4 kamuolius. Šiaip tų klaidų šioje serijoje Telšiai daro mažai. O dar trečiajame mače privertė nemažai tų klaidų daryti ir varžovus, perimdami net 15 kamuolių, apie tai jau minėjau. Vilius Pocius ir Rutavičius gauna šiek tiek erdvės metimų ir snaiperių tiek užtenka. 3 taškai. Šiek tiek atsilaisvino ir per Rupštavičiaus iškeltą ranką siunčia tolimą pirmą Telšių komandos tritaškis ir Rutavičius. Per pirmuosius du mačius 11 taiklių tritaškių iš 21. Trečiajame mače 0 iš 2, o dabar dar viena pražanga ir dar du baudos metimai. Martynas Tamulevičius. Vieną taškelį tik reguliariajame sezone jis buvo pelnęs per 5 rungtynes, kuomet jis buvo pasirodęs aikštėje. Žaidė už vakar, tai buvo pirmosios jo rungtynės atkrintamosiose, būtent vieną taškelį jis ir pelnė vieną baudą iš 2 pataikydamas. Dabar pirmą baudą jis realizuoja. Tiesa antrosios ne ir šį sezoną jis lieka ištikimas savo 50% pataikymų. Pataikymui viena bauda iš 2 reguliariajame etape, viena iš 2 užvakar, viena iš 2 ir šiandien. 7 taškai skiria komandas ir tik trečioji Žalgiriui komandinė. Rupštavičius yra keičiamas Ramanausku. Yra jau šiandien Žalgirio ekipoje registruotas ir Titas Argiūnas. Po Eurolygos jaunimo atrankos turnyro jam buvo duota polsio. Buvo to polsio duota ir Lelevičiui, jis šiandien rungtynę startinėme penkete pradėjo. O Žalgiris vėl. Medžioja tą perimtą kamuolį ir galiausiai priverčia varžovų suklysti. Agresyvi Žalgirio komandos gynyba stringa, kol kas toje gynyboje svečiai. Šį sezoną pralaimėjo abu mačius čia Kaune, tiek reguliariajame sezone, tiek atkrintamosiose. O Dominikas Stenionis galiausiai gauna bloką ir dar nuo paties Stenionio kamuolys palieka aikštę. Tad beveik iki galo kamuolį turės galimybę laikyti Telšiai, kurie jau ir aišku tikrai pralaimės pirmąjį kėlinį, dabar neaišku tik kokiu skirtumu. 2 sekundės skiria atakos laikrodį rungtynių laiką. Andrius Gaidys kontroliuoja tą kamuolį, prasiveržimas į kairę pusę ir sunkus metimas kairę ranką. Palieka 2 sekundės žalgiriečiams, Justinas Ramanauskas tokį metimą pirmajame serijos mače Kaune buvo pataikęs Razutis. Ramanauskui pataikyti nepavyksta, dabar reklaminė pauzė. Trečiadienį Vikinglotto laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu, bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai, mąstykite galingai, mąstykite saugiai. 7 vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko? Susiimkite, pasiimkite, sakau.
Nepalikite užsienyje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com. Pradėjo Žalgiris šią seriją be Manto Rupštavičiaus ir be Pauliaus Murausko. Rupštavičius galiausiai serijos eigoje į rikiuotę grįžo, dabar būtent jo taiklų tritaškį ir matote savo ekranuose. Na, o Paulius Murauskas ir toliau negali padėti savo komandai, patyręs kelio traumą antrosiose aštuntfinalio rungtynėse. Ir jeigu Žalgiris prasprūstų į tą finalo ketvertą, ten jau yra tikimybė išvysti ir Paulių Murauską. Aišku, Žalgiriui tai būtų labai didžiulis laimėjimas prasibrauti tarp tų keturių geriausių komandų, įveikiant tokį oponentą kaip Telšiai. Ir Žalgiris bando šiandien bent jau tas penktasis rungtynės išplėšti, o Telšiai, aišku, padarys viską, kad už šiandien užbaigtų Kauno ekipo sezoną Gytis ir Rutavičius. Negeri ženklai Kauno komandai, dar vienas jo tritaškis. Antras šiandien... Trečiajame mače minėjau 0 iš 2, šiandien jau 2 pataikė snaiperis. Šį sezoną pataikantis po beveik 2,5 tritaškio vidutiniškai per mačą. Justinas Ramanauskas paskutinėmis sekundėmis labai jau netaikliai. Ir Ignas Razutis pasileidžia į priekį, Tomas Danavičius. Kol kas tie metimai jam nekrenta, be keitimo žaidė aukšto ūgis pirmajame kelinėje ir dabar tai yra realizavęs tik vieną dvitaškį iš penkių. Pocijo antroji pražanga, Telšiai pirmajame kelinėje greit prisirinko tų komandinių, Žalgiris metė net 11 baudų, nes realizavo 63% pataikymų, 7 taiklios baudos. Giedrius Bergaudas gerai pradėjo, ypatingai rungtynės aukšto ūkis. Buvo skirstomi jam kamuliai ir dabar jo 9 taškas. Rupštavičius turi 9 ir šis duetas tempia kol kas Kauno Žalgirio dublerius. 2 taškus pridėjo Ramanauskas, po 1 taškelį į komandos taupyklę įmetė Kozys ir Tamulevičius. O Rupštavičius ir Bergaudas. Na, nieko nuostabaus, šį sezoną jie yra rezultatyviausi Kauno ekipo žaidėjai. Renkantis po daugiau negu 23 taškus vidutiniškai. Trečio rezultatyviausio Arvidas Gronskis neturi, turėjo minyje Paulių Murauską. Tačiau Žalgirėje nėra tokių ryškiai išsiskiriančių žaidėjų pagal rezultatyvumą. Nėra jų ten ir Telšiuose, ten Zdanavičius pirmas, tačiau ir Deividas Rasys, ir Sirutavičius, ir Razutis, ir Norkus, ir Kaminskis, visi jie yra svarbus. Razutis su Norkumi 2 prieš 2 ir įtraukia tą kamuliuką. Čia Žalgirio treniruočių centro lankas. Mėgsta tokius metimus Norkus ir realizuoja jos aukštų procentų šį sezoną apskritai, dvitaškus mesdamas 59% tikslumu. Žalgirio penkete ir Titas Argiūnas, beje, Beilių Tauras Lelevičius, dabar gaunantis bloką ir Sirutavičius, dar ir kamulį ištraukė. 3 blokus jis išraušė savo varžoms pirmose serijos rungtynėse. Žalgiris buvo įgėjęs 9 taškų persvarą. Pirmajame kilnė, dabar tas pranašumas ištirpės iki 2, tirpsta galutinai, kadangi Tomas Danavičius iš dešiniojo krašto siunčia tritaškį metimą ir pirmosius pertraukėlės prašo žalgiriečių treneris. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu, bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai, mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. 7 vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai.
rungtynių pradžioje beveik iš vis nematėme tolimų metimų. Ilgą laiką komandos vertėsi, bet tų tritaškų apskritai jų nemesdamos. Dabar padaugėjo tolimų metimų ir Telšiai nors meta nedaug, tačiau meta užtikrintai. Trys taiklus tolimi metimai iš keturių, du iš trijų pataikė Sirutavičius. Geriausias komandos snaiperis, vienas geriausių apskritai viso lygoje, pagal tritaškų pataikymą penktas. Yra iš visų lygos krepšininkų ir vieną tritaškį pridėjo prieš minutės pertraukėlę Zdanavičius, kuriam nekrenta dvitaškai, tačiau pasiuntė taiklų tolimą metimą ir išvedė į priekį. Jis Telšių komanda pirmą kartą. Žemaičiai išsiveržė į priekį, antrajame kelne po truputį perimantis iniciatyvą. Razutis dabar atakuoja Sargiūną. Ir patyręs Ignas Razutis čia užcentravo, tačiau nepataikė. Žalgiris šiuo metu yra realizavęs vieną tritaškį iš penkių. Kozys bando atsidengti prieš Mindaugą Norkų, čia bus sunku. Ir pražanga galiausiai vis tik suranda Vitalijus. Minėjau, pats dažnai prasižengia, tačiau daug tų pražangų ir išprovokuoja šį sezoną. Žalgirio ekipo senbuvis tikėtina, kad kitame sezone jau Žalgirio dubleriuose jo nebematysime. Vyriausias komandos narys, kuriam 21, balandžio mėnesį jam sukaks 22. Tai yra ketvirtas sezonas jam Žalgirio dubleriuose. Na ir jau prieš šį sezoną jis tikėjosi iškeliauti į Lietuvos krepšinio lygą, kurioje šiek tiek jau turėjo patirties Prienų komandoje prieš keletą sezonų. Na, šį sezoną taip gavosi, kad liko Žalgirio komandoje, dublerinėje komandoje Vitalijus, na, kur jį nuves keliai kitą sezoną, pažiūrėsime. Dabar jam pavyko išlyginti rezultatą. 23-23. Ir Kozys perima kamuolį. Bei iš viršaus dešinė ranka ir dar emocijų pliūpsnis. Tiesiai į Tomo Zdanavičiaus pusę. Kozys atkrintamosiose užsikūręs kaip reikiant. Tiesa, dabar gauna pražangą Vitalijus, visur jo pilna. Antroji asmeninė jam. Ir Vitalijų Kozį padirbėjusi abiejose aikštės pusėse keičia Gytis Nemeikša. Žalgirio komandos treneris vėl laviruoja savo sudėtimi. Šiandien jau 12 rungtynėms registruotų žaidėjų turi Arvidas Gronskis. Neturėjo jis tokios galimybės dar nei kartą šiose Šiame ketvirtfinalyje dar nei karto 12 rungtynėms registruotų žaidėjų neturėjo Arvidas Gronskis. Dėl vienokių ar tai kitokių priežasčių. Šiaip Žalgirio paraiškoje šį sezoną įrašyta 15 žaidėjų, kurie gali rungtyniauti ir kurie bent vieneriose rungtynėse rungtyniavo nacionalinėje krepšinio lygoje. Šiandien 12 rungtynėms registruotų žaidėjų. Pauliaus Murausko netekti jau minėjau. Liutauras Lelevičius iš trijų taškų zonos nepataiko. Nuo dar du neregistruoti rungtynėm Žalgirio žaidėjai yra, mano taip pat jau minėtas, Ugnius Jaruševičius ir Matas Repšys, kuris nerungtyniauja jau nuo gruodžio 19-osios. Zdanavičius. Daug metimų šiandien, daug kovos, tačiau Tomui šiandien tie metimai iš dvitaškio zonos nekrenta. Ir dabar jis prametė, vėliau dėl atkovoto kamulio pakovojo, o Titas Sargiūnas čia nesikuklindamas paleidžia. Tritaškį savo gimtadienio išvakarėse rytoj. Titui sukaks 18 metų. Eurolygos jaunimo atrankos turnyre Stambule jis rinko po beveik 13 taškų. Dabar Sargiūnas būtent ir iškeliauja ant suolo, Rupštavičius grįžta ant parketo. O Telšių komandoje Rokas Paulauskas keičia Zdanavičių, žaidusi dar be keitimo. Paulauskas rungtyniavo čia Kaune rungtynėse, rungtyniavo nedaug, kadangi tada nebuvo Norkaus dėl saviizoliacijos.
kuomet Mindaugas galėdavo žaisti Telšiuose, tuomet Paulauskas nuo suolo nekildavo. O Žalgiris antrajame kelinyje jau pirmas viršio tą keturių komandinių pražangų ribą. Ir tai leidžia dabar Viliui Pociui stoti prie baudų metimo linijos. Tiesa, nepataiko baudos. Vienas taikliausių lygos baudų metikų, šeštas pagal baudų procentą jis yra šį sezoną. Nepataiko ir antros baudos Vilius Pocius. 86 procentų metikas, neišlygina rezultato. O dabar Sirutavičius bandė gudriai pagauti varžovą. Tačiau pačiam Gyčiui yra užfiksuota pražanga. Antroji šiandien ketvirtoji komandinė. Sužaidus beveik pusę antrojo kelnio. Telšiai jau ilgokai be taškų. Šešiame antrajame ketvirtyje. Tomas Danavičius su tritaškių metimu buvo išvedęs juos į priekį. Kėlinio pradžioje. Sužaidus kiek daugiau nei dvi minutės, tačiau dabar jau 2,5 minutės Telšiai yra be taškų. O Žalgiris dabar taškus galės pelnyti Bergaudas. Trečioji asmeninė Mindaugui Norkui. Ne, Viliui Pociui, jei neklystų, buvo užfiksuota pražanga. Norkus turi tris asmeninės, tris turi ir Pocius. O Bergaudas baudos metimus realizuoja. Ir 11-asis jau Giedriaus taškas. Rezultatyvus vėlgi aukšta ūgis. 16 taškų pirmajame mače, 6 antrajame ir 15 trečiajame. Šiandien jau 11, vėlgi dviženklis rezultatyvumas, o Ignas Razutis gauna erdvės tolimą metimui, tačiau Telšiai ir toliau lieka be taškų. Bergaudas žingsniai. Klysta žalgiriečiai. Ketvirtoji klaida, 7 kamuolius prarado Telšiai, kurie šiandien tai yra perėmė tik vieną kamuolį. Nuo tokios klaidos, kaip dabar buvo žingsniai, tai yra Žalgirio problemos. Ir tai jau nėra vien Telšių gynybos faktorius, nors aišku prisideda prie to ir Telšių komandos gynyba. Rasys. Žaidžia iki galo ir šiandien tokie epizodai dažniausiai baigėsi taškais. 4 dvitaškius iš 4 realizavo Deividas, 8 taškai jo sąskaitoje. Jis yra Telšių komandos lyderis. Ir kiek tokių situacijų nugarą į krepšį turėjo, visas išnaudojo jas Deividas. O Mantas Rupštavičius. Šiandien jau kur kas geresnė rungtinė žaidžia gynėjas. Tomas Danavičius čia vietoje buvo, jį šiek tiek įsirėžė Mantas. Ir teisėjai pražangą skyrė Telšių aukštaugiui. O Rupštavičius Bergaudo pagal rezultatyvumą nepaleidžia. Po 11 turėjo abu žaidėjai, dabar Rupštavičius turi jau 12. Ir jau 6 baudos metimus metė, 5 pataikė. 5 taškų Žalgirio ekipos pranašumas pirmoje mačo pusėje. Pirmieji 2 serijos mačai buvo tokie labiau paremti puolimu. Trečiajame mače, ypatingai antroje mačo pusėje, dominavo gynyba ir nerezultatyvus krepšinis ir čia Kaune. Justinas Ramanauskas gavo bloką, tai jo pasitikėjimo nesumažino, tritaškis taip pat netaiklus. Jau 4. tritaškis šiandien vėjais paleidžia Ramanauskas. O Rokas Paulauskas dabar turės galimybę baudų metimais pelnyti taškus. Pakeliavo jis šį sezoną per komandas Žemaitijoje, pradėjęs regionų krepšinio lygoje Plungėje, vėliau persikėlė į nacionalinę krepšinio lygą į Lūšies komandą. Na, po to papildė ir Telšius, kuomet kurį laiką negalėjo rungtyniauti Kaminskis. 10. mačas jam atstovaujant Telšius, baudas jis realizuoja. Atstovaujant Telšių komandą
Dabar yra pataikęs 7 baudas iš 11. 2 metrų 2. Polėjas. O Justinas Ramanauskas. Na, šiandien daug metimų, tačiau labai daug tokių ir netaiklių. Mas vieną metimą iš 7 pataikė kapitonas. Nuo jo gero žaidimo labai priklauso Kauno ekipos rezultatai. Mažiau nei 3 minutės Ignas Razutis. Perdamas Rokui Paulauskui, šį kartą taškų jam surasti nepavyksta. O Rupštavičius, čia jau nesėkmingas jo perdamas, Deividas Rasys kitoje aikštės pusėje, dešinė ranka, 2 taškai ir pražanga. Deividas Rasys tęsia savo 100% pataikymą šiandienos rungtynėse, 10 jo taškas, jo Eurostepas ir dar pražanga. Mantui Rupštavičiui. Antroji asmeninė. Deividas Rasys 10 minučių 10 taškų. Nekrenta jam šioje serijoje 3 taškai, vos 2 iš 15. Šiandien iš tolimojo nuotolio jis neatakavo dar. Tačiau jau pataikė 5 dvitaškus, atkovojo 5 kamuolius. Ir jau 17 naudingumo balų. Razutis kol kas turi tik 2 taškus. Zdanavičius pataikė 1-2 taškį iš 6. Tai yra Telšių lyderiai. Tačiau lyderio etiketė šiandien priklauso Rasiui. Bent jau kol kas. Ir lygu. 30-30. Ramanauskas. Vėlgi sudėtingas metimas. Na ko jau ko, bent jau užsispyrimo ir atkaklumo iš šio jaunolio tikrai neatimsi. Ne viskas sekasi, tačiau galiausiai eina iki galo ir pelno šį kartą. Sudėtingus taškus gynėjas. Paulauskas dvigubinamas. Zdanavičius galiausiai iškiša kamuolį komandos draugui. Ir 2 aukšto ūgių tandemas pelno taškus Telšių komandai. Mažiau nei 2 minutės pirmojo mačo pusė. Karolis Babušis taip pat pasirodė aikštėje. Ir išprovokuoja pražangą. Sirutavičiui 3. Daug renkasi pražangų Telšiai. Ir jau pirmoje mačo pusėje tie pavojaus ženklai. Ties Norkumi, ties Sirutavičiumi ir ties Pociumi. Visi jie 3 turi po 3. Gytis greit pražangų prisirinko ir 3 serijos rungtynėse. Tai apribojo jo laiką. 4 pražangas jis ten užsidirbo. O Karolis Babušis. Turėjęs problemų su sveikata. Mažai rungtyniauja jis šio sezono atkrintamosiuose. Dabar abi baudas realizuoja. Apskritai, antrajame mače tik 2 minutės ant parketo, trečiajame taip pat tik 2. Tik pirmose serijos rungtynėse jis kiek daugiau laiko praleido aikštėje, 19 minučių. Razutis šiandien jau 3 kamuolius, beje, jis prarado. Visa Telšių komanda prarado tiek, kiek buvo praradę antrose serijos rungtynėse, 8. Daug kovos, tačiau taškų čia nepavyksta pelnyti Telšiams. Žalgiris išsaugo savo trapų 2 taškų pranašumą. Ramanauskas su Tamulevičiumi. 2-2 lipa į medį Ramanauskas. Vėlgi sudėtingas metimas, o čia pražanga. Tiesnė sportinės riba Martynas Tamulevičius. Stabdo ten Razutį. Nori nesportinės rytis Vaišvila, tačiau panašu, kad bus užfiksuota paprasta asmeninė. Žalgirio aukšto ūgiui. Ne, vis tik teisėjai pasitarė griežtina šią nuobaudą. Nors pirminis verdiktas buvo paprasta pražanga, tačiau vėliau. Teisėjų pasitarimas ir galiausiai jie skiria nesportinę Tamulevičių už tą pražangą, kuomet jis stabdė įsibėgėjusi Razutį. Ignas pelno 3 į savo tašką. Puikus jis buvo ne tik 3 serijos rungtynėse, tačiau apskritai visame ketvirtfinalyje puikus praėjusio sezono naudingiausias lygos žaidėjas.
Už vakarą trečiajame mače 12 taškų, 9 rezultatyvus perdavimai, 6 atkovoti kamuoliai, 6 perimti kamuoliai per 35 minutes. Tas šeštas perimtas kamuolys galėjo užtvirtinti komandos pergalę, tačiau Sirutavičius ten įsigudrino pramesti abi baudas ir suteikti dar šansą žalgiriečiams. O Deividas Rasys galiausiai prameta savo pirmąjį metimą į žaidimo. Taip įsismagino šiandien su dešinės rankos metimais, kad šį kartą silpnąją dešinę ranką jam pataikyti nepavyko. Pusę minutės lieka. Karolis Babušis, Gytis Nemeikša iš kairio krašto, labai jau netaiklus metimas. Ir Rasys ima kamuolį. Ignas Razutis protingai. Puikiai jaučia situaciją, puikiai skaito žaidimą, puikiai mato laiką, kiek liko. Supranta, kad gali laikyti kamuolį iki galo, Razutis ir jo komanda tą ir padarys. Deividas Rasys ir išprovokuoja pražangą. Liutauras Lelevičius. Čia šįsik buvo pamautas ant to judesio. Universalus Žalgirio polėjas, 45-asis numeris. Minėjau jo suspindėjimą Stambule. Tylus kantrus darbininkas, panašu yra Lelevičius, galiausiai prasimušęs. Ir į antrąją komandą. Dabar jo pražanga leidžia Deividui Rasiui išvesti komandą į priekį, o Arvidas Gronskis prašo minutės per traukėlės. Vikinglo to laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu. Bilietų ieškok ir internetu. verlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Šių rungtynių epizodą jūsų ekranuose. Deividas Rasys gerai šiandien išnaudoja situacijas nugarą į krepšį. Jis yra rezultatyviausias Telšių komandos žaidėjas su 13 taškų 6 atkovotais kamuoliais ir 18 jau naudingumo balų. Žalgirio ekipoje rezultatyviausias yra Raštavičius su 12 ir 11 turi Bergaudas. Ir Žalgiris dar turi beveik 5,5 sekundės. Ir va taip tas 5 sekundės išnaudoja žalgiriečiai prarasdami kamuolį Ignas Razutis. Dar vienas perimtas kamuolys į jo taupyklę, šeštasis ir taškas, tai buvo trečiasis tik Telšių komandos perimtas kamuolys, tačiau jis leidžia Telšiams pasidvigumpinti savo turėtą pranašumą. Jie susikūrė per paskutinęsias antrojo kelnio sekundės, sėkmingiau antrojo kelnio sužaidė svečiai, laimėdami šį ketvirtį 23-14, pirmąjį beje Žalgiris laimėjo 20-15, tad pirmoji mačo pusė intriguojanti, atkakli, kol kas su tokiu įtampos prieskoniu abi komandos supranta šių rungtynių svarbą, ypatingai kauniečiai, kuriems tai yra mirk arba gyvenk rungtynės. Jeigu tu pralaimi viskas, sezonas yra baigtas, Telšiai dar vienos klaidos kainą turi, tačiau aišku, jie nenori tų penktųjų lemiamų rungtynių ir jie pabandys viską išsispręsti antroje mačo pusėje, o dabar didžioji pertrauka, niekur nepabėkite ir netrukus sugrįšime.
Trečiadienį Vikingloto laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu. Bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Vartojimo kreditai mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sblizingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkit, sakau. Nepalikite ausiniai nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com.
Trečiadienį Vikinglo to laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk skirtu. Bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko? Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite užsienyje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com. Didžioji pertrauka artėja prie pabaigos ir po artimiausių 20 minučių mažiausiai paaiškės, ar tai bus paskutinė šio sezono Kauno Žalgirio dublerių minutės šioje nacionalinėje krepšinio lygoje. Šį sezoną, šį sunkų sezoną, sunku visoms komandoms, sunkus buvo jis ir kauniečiams, sunkus aišku ir telšiams. Na, tačiau dabar visos mintys apie šį ketvirtfinalį ir kelią link finalo ketverto. Ir vienu žingsneliu šioje serijoje yra link to finalo ketverto Telšiai, kadangi jie laimi šią seriją kol kas, laimi šioje serijoje kol kas 2-1, tačiau šiandien čia Kaune kol kas sunkus trileris ir jame Telšiai bando išsikapstyti, 4 taškais jie yra priekyje. Nors didesnė laiko dalį jie atsilikinėjo pirmojo mačo pusėje. Žalgiris šiaip labai neblogai pradėjo rungtynes. Spurtavo nemažai žaidimo per Giedrių Bergaudą. Jis rinko tuos taškus, iš viso turi 11. Mantas Rupštavičius šiandien taip pat rezultatyvus, per 10 minučių 12 taškų. Tačiau antrajame kilnėje išriškėjo tas 3 taškų trūkumas. Žalgiris realizavo tik vieną metimą iš 10. Jų varžovai metė mažiau, tačiau metė taikliau. 3 iš 6 pataikė Telšiai. Kalbu apie tolimus metimus. Žalgiris metė nemažai baudos metimų, net 18, pataikė 13. Telšių komandoje ne 3 žaidėjai, jau turi po 3 asmeninės. Tai yra Norkus, Sirutavičius ir Pocius. Vitalijus Kozys sužingsniuoja. Žalgiris klysta 7 kartą, Telšiai prarado 8 kamuolius, tačiau tas klaidas geriau išnaudojo svečiai. Po Žalgirio klaidų pelnė 10 taškų. Ignas Razutis pradeda Telšių komandos ataką prieš jį Lelevičius. Nuo kartu su Ignu Telšių penketės Danavičius, Norkus, Kaveckis ir Rasys. Mažai šiandien laiko aikštė praleidžia Ovidijus Kaminskis, pradėjęs rungtynę startinėme penkete. Sunku pasakyti, ar toks yra trenerio sumanimas, ar Ovidijus tiesiog mažai šiandien gali padėti savo komandai dėl sveikatos problemų, kurių jis turi. Ir šiandien tokia sunkia priekinė linija dažniau naudoja Vaišvila, kuomet aikštėje būna kartu ir Norkus, ir Zdanavičius. Arba buvo momentas, kada su Zdanavičiumi penkete buvo Rokas Paulauskas, gavę savo minučių pirmojo mačo pusė. Žalgirėje šiandien 12 rungtynėms registruotų žaidėjų, visi jie žaidė ir aš netgi galbūt pasakyčiau, kad tai nebūtinai yra Žalgirio komandos pliusas. Ignas Razutis iš tolimojo nuotolio nepataiko. Nuo tęsint mintį apie Žalgirio rotaciją,
Taip žaidė visas dvyliktukas, tačiau tie suolo žaidėjai gavo po 2, 3, 4 minutės ir Žalgiris iš savo suolo žaidėjų pirmojo mačo dalyje gavo tik 3 taškus, o tarkim toks Dominikas Stenionis žaidė tik 2 minutės, nors šiame ketvirtfinalyje renka po beveik 15 taškų vidutiniškai. Radvilas Knyžys, galėjęs būti trečiųjų rungtynių herojų, žaidė 4,5 taškų, dar nepelnė. Titas Argiūnas 3 minutės 20 sekundžių, taip pat 0 taškų. Ir sakyčiau taip, kuomet dalis šių žaidėjų negalėjo padėti komandai, kita dalis gaudavo tų minučių ir to pasitikėjimo daugiau ir tą pasitikėjimą paversdavo naudingų žaidimų. Šiandien gali žaisti ir Knyžys, ir Sargiūnas, ir Rupštavičius, ir Stenionis, ir kuomet jie visi yra Žalgirio rotacijoje, tiesiog jie negauna tų progų tiek pasireikšti ir tiek išnaudoti savo pliusus. Šiandien Justinas Ramanauskas gauna daug minučių, jau 19, jis rungtyniavo, tačiau pataikė tik 2 metimus iš 9, o Telšiai jau įgijo 8 taškų pranašumą. Ir dabar dar ir kamuolį nusiema. Telšiai tą kovą dėl kamuolių kontroliuoja 24-17 šiandien ir Žalgiris pirma lygoje pagal puolime atkovotus kamuolius šiandien puolime atkovoja tik 2. Ir antrųjų šansų praktiškai nesuteikia Telšiai savo varžovams. Deividas Rasys dabar nepataiko ir vėliau kitoje aikštės pusėje taktinė pražanga. Rasi keičiasi Rutavičius, o Mačionis keičia Lelevičių. Mačionis šiandien taip pat tuščias, 0 taškų. Trečiose serijos rungtynėse jis pelnė 10, pirmose taip pat 10, tai yra du geriausi jo sezono pasirodymai. Aišku, tuo atsarginių gynėjų minutės nukerpa ir sėkmingas Rupštavičius šiandien žaidimas. Būtent jis dabar pirmasis atidaro tų taškų sąskaitą Žalgiriui. Tų taškų, kurių labai reikėjo. Jau daugiau nei 3 minutės prabėgo, ir tik dabar Žalgiris pelnė pirmosius taškus. Sirutavičius nepataiko. 2-3 taškus pirmojo mačo dalyje jis buvo realizavęs, tačiau nebuvo labai šiaip pastebimas. Telšių komando, aišku, labiausiai pastebimas buvo Deividas Rasys. Pirmojo mačo pusėje surinkęs 13, dabar jis turi 15, o Vitalijus Kozys. Visur jo buvo pirmojo mačo pusėje, dabar jis taip pat ten laiku ir vietoje. Ir Gytis Sirutavičius. Tik ką žengėsi aikštę, gauna 4 nuobaudą ir dabar meta į kovą Vilių Pocių vietoje savo snaiperio Vaišvilą. Pirmose dviejose serijos mačose Gytis rinko po 22,5 taško. Trečiajame ir ketvirtajame mače jo laiką riboja asmeninės pražangos. O Žalgiris nors pirmojo mačo pusėje tik 2 kamuolius puolime nuėmė, tačiau vėlgi eina į tą kovą, tiesa šį kartą Telšiai ją laimi. Zdanavičius ir Norkus penkete ir Azutis eina į dešinę pusę. Šiandien vėlgi Razutis pildo tas statistikos eilutes, tačiau pačiam užbaigti atakų sunkiai sekasi, o Žalgiris pasileidžia į priekį ir tai yra Žalgirio greitojo polimo taškai. Trečiadienį Vikinglo to laukia beveik 13 milijonų eurų. Žais skirtu, bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai, mąstykite galingai, mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Vartojimo kreditai mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Sumažėjo Telšių komandos persvara iki 2 taškų. Žalgiris sunkiai rinko taškus pradžioje šio kėlinio, tačiau dabar
keletą sėkmingų situacijų. Ir paskutinioji situacija, kuomet greitajame puolime Mačionis pelnė savo pirmosius šių rungtynių taškus. Na, Žalgiris šiandien gyvena praktiškai be taiklių tritaškų. Vienas iš 13 tik tais. Trečiajame serijos mače Telšiai parodė, kad praktiškai ir be tų taiklių tritaškų galima laimėti. 3 iš 22 Telšiuose pataikė Telšiai, tačiau sugebėjo iškovoti pergalę, nors, aišku, ta pergalė buvo pasiekta vargais negalais. Vilius Pocius prieš Ramanauską ir dabar išnaudoja šią situaciją aukštesnis ir fiziškai stipresnis už varžovą Pocius. Ramanauskui antroji asmeninė. Žalgiryje kol kas problemų su asmeninėmis nėra. Telšių komandoje Sirutavičius turi jau 4. Ir dar keletą žaidėjų turi po 3. Razutis. Šiandien tas rezultatyvių perdimų ir klaidų santykis Telšių komandoje jau nėra toks geras. 10 tikslių perdimų ir 9 klaidos, o Norkus dabar. Tai jau yra pirmieji Telšių komandos antrojo šanso taškai. 5. Puolime atkovotas kamuolys, pirmas kartas, kuomet Telšiams pavyko jį išnaudoti. Vitalijus Kozys. Šį kartą iš toli netaikliai. Žalgiris ir toliau prameta tuos tritaškus, o Telšiai ir toliau neišgvildena tų klaidų iš savo žaidimo. 10. Jų klaida. Ir Nemeikša keičia Kozį. Žalgiris jau prametė 12 tritaškų iš eilės. Jie prametė pirmąjį, tada Mantas Rupštavičius pataikė vienintelį Žalgirio taiklų tritaškį ir nuo to momento pirmojo mačo pusėje 12 iš eilės prametė žalgiriečiai. Galbūt dabar Justinui Romanauskui pavyks pramušti. 5. Netaiklus ir jo tritaškis. Ir tik 2 metimai iš 10 šiandien. Telšiai jau šiame kelinėje yra susirinkę 4 komandinės, žalgiriečiams tik antroji. Apskritai šiandien kur kas dažniau prasižengia Telšiai. Jau 19 nuobaudų prie Žalgirio 13, nors šiaip Žalgiris. Šį sezoną imant viso sezono skaičius yra antra pagal pražangas komanda lygoje. Po 23,5 karto prasižengia per kiekvienas rungtynes Arvido Gronskio auklėtiniai. O dabar treneris išsako pastabas, patarimus Mantui Rupštavičiui. Telšiai vėl žaidžia ties klaidos riba. Ir galiausiai šiaip ne taip, tačiau išsikapsto. Paskutinės 3 sekundės Ignas Razutis vėlgi priverstinis metimas. Sunkus metimas. Ir tai jau yra Žalgirio gynybos laimėjimas. Stenionis dabar aikštėje. Pirmoje mačo pusėje minėjau tik 2 minutės, aikštėje jis buvo praleidęs. Nors šioje serijoje nuostabus yra Dominikas. Minėjau, po beveik 15 taškų jis renka, Žalgiris klysta. Klampios tokios rungtynės. Visiškai nėra to laisvumo puolime, kuris ypatingai pasireiškė rungtynėse čia Kaune trečiajame kelne. Kuomet Telšiai laimėjo tą kelnį 32-27 ir ten per abi komandas net 27 atakos buvo paverstos bent vienu tašku nuo baudų metimo linijos arba kitokiais būdais taškais. O čia va tokį krepšinį turime. Telšiai buvo praradę kamuolį, Žalgiris savo metimo nepataiko. Zdanavičius drąsiai, tačiau netaikliai. Razučiai nukrenta kamuolys. Na ir va tokia kova. Turėjome ilgą 5 rungtynių seriją, čia Zdanavičius provokuoja pražangą. 5 rungtynių seriją tarp Vyčio ir Klaipėdos Neptūno Aqua Service, tačiau na, ten šiaip žiūrinti pavienius mačius, tikrai ne visos tos rungtynės buvo labai atkaklios. Čia šioje poroje kiekviena kova, kiekviena minutė yra kabinimas į vienas kitą. Kad kabinsis žemaičiai, čia nieko keisto, kad kabinsis jaunieji žalgiriečiai turbūt neturėtų stebinti. Jauna komanda pasiruošusi atiduoti viską. Telšiai atkrintamosiose galbūt netgi labiau norėjo Gargždų, kur ilgą laiką
ir atrodė, kad galbūt Gargždai tikėtina bus Telšių komandos varžovai ketvirtfinalyje. Čia nesportinė pražanga. Zdanavičius ir maža to, kad tai jam ketvirtoji asmeninė, tačiau dar ir nesportinė. Tamulevičius tokią nesportinę buvo gavęs pirmoje mačo pusėje. O dabar nesportinę gauna ir Zdanavičius, tačiau tai dvigubas galvos skausmas. Tiesa, Ramanauskas tą baudą neprameta pirmąją. Na ir tęsiasi toks sunkus trečiasis kėlinys. 7-6. Toks yra trečiojo kėlinio rezultatas, o sužaistos jau beveik 6,5 minutės. Skirtumas mažėja iki 3 taškų. Žalgiris turi kamuolį savo rankose. Ir 10 sekundžių savo išpuoliui. Dominikas Stenionis. Dabar teks improvizuoti, tačiau ne prieš bet ką, o prieš vieną geriausiai besiginančių žaidėjų Igną Razutį. Ir Žalgiris praktiškai idealiai išnaudojo visą tą laiką. Galiausiai pelnė taškus. Ir iki minimumo mažina atsilikimą Gytis Nemeikša. Vilius Pocius eina į kontaktą ir du baudos metimai. Kiek daug kovos šiandien. Ir Gytis Nemeikša tampa tuo pirmuoju ties prarajos riba Žalgirio komandoje, tai jam ketvirtoji. Kozys grįžta aikštę. Kozys šiandien turi dvi nuobaudas. Na, Vitalijus šį sezoną su tomis pražangomis turi problemų visą sezoną ir yra ketvirtas, penktas lygoje pagal asmeninės pražangas. Ir tas kitas žaidėjas, kuris prasižengia lygiai tiek pat, kiek Vitalijus, yra Kozio komandos draugas, tiesa šiandien negalintis padėti komandai Paulius Murauskas. Pocius šį kartą baudas realizuoja. Nors pirmoje mačo pusėje buvo prametęs dvi poiliui. Trys taškai skiria komandas, mažiau nei 3 sekundės. Ramanauskas vėlgi atakuoja krepšį, metimas drąsus, tačiau metimas netaiklus. Žalgiris kuriasi antrąjį šansą. Ir Dominikas Stenionis. Koks piktas Rytis Vaišvila. Na, daug jam nervų kainuoja šį seriją. Nėra taip paprasta prieš Žalgirio jaunimą. Rokas Paulauskas ten užsidirbo nuobaudą. Jam tik pirmoji asmeninė. Zdanavičius turi 4, Norkus 3, o Stenionis prameta baudos metimą. Beje, Dominikas Stenionis, na šiandien jis neišsiskiria labai, žaidė nedaug, tačiau apskritai šioje serijoje minėjau jo rezultatyvumą ir jo agresiją. Per visą šį sezoną iki šiandien jis buvo metęs 41 baudą ir iš tos 41 mestos baudos ne 20 baudos metimų jis metė per 3 pirmasis šio ketvirtfinalio rungtynes. Tad tai parodo, kiek daug šioje serijoje imasi iniciatyvos jis, kiek daug gauna progų improvizuoti. Tiesa, dabar prametė abu baudos metimus Dominikas. Ir vat su baudos metimais jam reikia dirbti. Tie baudos metimai nekrenta labai gerų procentų. Dabar 27 iš 43 jis pataikė. Žalgiris galimybę savo išvaistė ir nepriartėjo iki minimumo. O Telšiai turi galimybę dabar šiek tiek pabėgti. Tačiau nepataiko ir Pocius. Na ir jeigu kalbant apie kokybę ir jeigu kalbant apie abi komandas, tai šis trečiasis kėlinys, sakyčiau, vienas iš tokių nekokybiškiausių ne tik šiandien, tačiau apskritai šioje serijoje. Daug netaiklių metimų, daug pražangų, daug ir klaidų. Mantas Rupštavičius. Va tokie netaiklus metimai. Šį kartą šansas buvo geras. Tačiau Žalgiris vienas tritaškis iš 18. Tragiškas skaičius. Šį sezoną 33 procentus iš toli pataiko žalgiriečiai. Taip pat neypatingas skaičius 10 vieta lygoje.
Telšiuose buvo taiklus 7 metimai iš 23. Ten Radvilas Knyžys pataikė net 3 iš 3. Šiandien Radvilas žaidė 4,5 minutės. Dar vienas teisėjų švilpukas. Kiek daugiau nei 4 sekundės Telšiams. 4 taškai skiria komandas. Deividas Rasys. Jo metimas iš toli. Nepataiko jis ir pražanga. Pražanga žalgiriečiams. O tai jau yra 2 baudos metimai. Mantu Rupštavičiu. Trečioji jam pražanga ten. Kovoja dėl kamulio. Prieš Roką Paulauską. Šiandien Rokas gauna šiek tiek minučių. 7 žaidė, 4 taškai. 5 tiesa nėra. Žalgiris per šį kėlinį metė 5 baudos metimus. Telšiai metė 6, jei neklystų, įskaičiuojant šiuos 2 Roko Paulausko metimus nuo baudų metimo linijos atžymos. Stenionis prieš Andrių Gaidį. 2 mažiausi, 1 mažiausių visos lygos žaidėjų. Na, dar reiktų pridėti Mindaugą Stašį į kompaniją ir apskritai tai būtų žemiausia lygos trijulė. Dabar jau matysime 2 baudos metimus į Telšių komandos krepšį. Paulauskui antroji. Giedrius Bergaudas bandys priminti apie save. Ypatingai ryškus jis buvo pirmojo kėlinio pusėje, kuomet greit susirinko 8 taškus žaidimų nugarą į krepšį ir žaidimų 2 prieš 2. Vėliau tokių situacijų matėme mažiau. Dabar tai buvo jo 12 ir 13 taškas. Ir Tamulevičius keičia būtent baudas pataikiusi Giedrių. Paulauskas prie 3 taškų zonos, perdamas į rankas Razučiui, šis iki galo, vėlgi sudėtingas metimas. Pocius gelbsti situaciją bent jau kuriam laiko. Andrius Gaidys, kokius sunkius metimus meta Telšių komandos gynėjai. Ir Žalgiris galiausiai apsigina. Dar viena pražanga, Paulauskui trečioji. Koks ilgas kėlinys. Čia yra atkrintamosios. Paskutinioji pora. Finalo ketvertas minėjau, balandžio 1-3 dienomis. Na ir dar tikrai klausimas, kasgi iš šių komandų ten bus. Vitalijus Kozys. 5 išprovokuotos pražangos šiandien, 6 taškai. 2 atkovoti kamuoliai, 2 perimti. 1 naudingumo balas. Na, tačiau, sakyčiau, tas vienas naudingumo balas šiandien neatspindi Vitalijaus kovos ir energijos, kurią jis duoda savo komandai. Dabar duoda ir 1 taškelį nuo baudų metimo linijos. Prideda ir 2 taiklę baudą jis. Ir vos 1 taškas skiria komandas. Tai po truputį renkasi tuos taškus abie ekipos. Dabar va Telšiai sėkmingai žaidžia kamulį. Deividas Rasys atsidengia baudos aikštelėje, gauna perdavimą, pašokdina varžovą ir tai jau yra tobulas Telšių komandos situacijos išpildymas. Tokių situacijų šiame kelinėje mažoka. Vat po truputį tos komandos, minėjau, renkasi taškus, ar tai baudų metimais, arba tai tokiomis situacijomis. 14-13 laimi kelinį dabar. Telšiai, kurie išprovokuoja 14-13. Taip. 12, vis tik 13 šio kelinio rezultatas. Kelinį laimi žalgiriečiai 1 tašku. Dabar skirtumas sumažėjo iki 3 taškų. Ir dar viena nesėkminga Telšių ataka. Ir priartėjo tas nerezultatyvus pražangų apipintas trečiasis kėlinys prie pabaigos.
10 sekundžių šiame kelinėje. Žalgirio atakai 5. Ramanauskas, Dominikas Stenionis. Va tokį metimą nuo vienos kojos. Kaip Justinas Dentmonas kadaise atstovaudamas Žalgirio pagrindiniai komandai. Baigėsi šis kelinys. Žalgiris vieną taškelį nuo varžovų atkirpo. Vieno tritaškio metimo rungtynės ir lieka ketvirtas kelinys. Trečiadienį Vikinglo to laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu. Bilietų ieškok ir internetu. verlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Vartojimo kreditai mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkit, sakau. Nepalikite ausinėje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com. Antroje mačo pusėje sumažino savo rotaciją Arvidas Gronskis. Kol kas antroje mačo dalyje nepakėlė jis nuo suolo nei Karolio Babušio, nei Radvilo Kneižio, nei Tito Sargiūno, kurie šiandien rungtyniavo mažiau nei 5 minutes. Giedrius Bergaudas sumažėjusi tą rotaciją. Dabar nepavyko Bergaudui pelnyti taškų, na, o Telšių komandoje panašu, kad Ovidijus Kaminskis šiandien pradėjęs rungtynės startinėme penkete, sužaidęs 3 minutės 37 sekundės, padėti komandai negali. Ir čia klausimas, ar tai yra Vaišvilo sumanimas, ar tai yra sveikatos problemos, o galbūt galima šias dvi priežastis sujungti į vieną. Galbūt ir pilna jėga Ovidijus negali rungtyniauti ir tiesiog juo neberizikuoja Rytis. Šiandien duodantis minučių ir Paulauskui, na, tų minučių reikia duoti, kadangi Zdanavičius turi 4. 4 turi ir Sirutavičius. Tai yra Telšių problemos. O čia antrojo šanso taškai po netaiklaus Razučio tritaškio. Na, kalbėjau apie Žalgirio netaiklius tritaškius, ten apskritai tragiškas pataikymas 1 iš 25 procentai. Na, tačiau neką įspūdingesnį pataikymą iš toli šiandien demonstruoja ir Telšiai. 3 taiklus metimai iš 14 ir jau 10 netaiklių paeiliui. Žalgiris net 18 jau tritaškių šeilės yra prametęs. Tad šiandien ne tritaškiai čia dominuoja. Dominuoja baudos metimai. Žalgiris metė jau 27 baudas, pataikė 18. Telšiai metė 10 metimų mažiau. O Ramanauskui šiandien niekaip nesiseka. Nei tritaškiai metimai, nei dvitaškiai, 2 iš 12 pataikymas. Andrius Gaidys. Perimtas kamuolys, Ramanauskas galbūt šioje situacijoje pasims taškus. Ir greitajame puolime. Justino 6. ir 7. taškas. Andrius Gaidys ten prarado kamuolį. Šiaip, įskaičiuojant ir tą sezono momentą Mažeikio Reliuose, Andrius yra bendrai sudėjus daugiausiai kamuolių praradęs šį sezono lygos žaidėjas, tačiau aišku, ten, kuomet jis rungtyniavo Mažeikiuose, jis klysdavo labai dažnai. Čia Telšiuose jis tiesiog tų minučių negauna tiek daug. Razutis. Nekrenta metimai šiandien ir jam.
Du dvitaškiai iš šešių ir visi šeši netaiklus tolimi metimai. Du iš aštuonių jis pataikė Telšiuose. Apskritai šiame ketvirtfinalyje. Razutis iki šiandien buvo pataikęs 8 tritaškius iš 25, dabar taiklus tik dabar pataikyti yra tik tie patys 8 iš 31. Tiesa, baudos dabar krenta puikiai ir abi pataiko Ignas. Aštuntas jo taškas, Deividas Rasys yra rezultatyviausias, Vitalijus Kozys bando pramušti, tačiau šiandien Kauno komandoje niekas nekrenta iš tolimojo nuotolio. Ir Telšiai. Pažeista vidurio linijos taisyklė. Taip, Ignas Razutis ten jau ore. Ieškojo komandos draugų. Problema, kad Ignas jau buvo perėjęs į varžovų aikštės pusę, o nei vienas kitas telšiškis į tą varžovų aikštės pusę pereiti nesugebėjo. Na, turbūt tokį krepšinį matysime ir iki ketvirto kelnio pabaigos. Tokia va ta antroji mačo dalis. Jeigu pirmoji nebuvo labai jau rezultatyvi, tai antroje mačo dalyje apskritai. Tas rezultatyvumas nėra aukštas, na aišku, prie to prisideda ir tie netaikūs metimai, kartais ir iš dėkingų situacijų. Kozys. 24 sekundės ištiksėjo, ten dar ir žingsniai buvo užfiksuoti, tad tokia dviguba klaida. Žalgiris šiandien prarado 10 kamuolių, jų varžovai 12. 13 jau. Na, nėra kažkoks kosminis klaidų skaičius, tačiau apskritai tokios klampios rungtynės. Razutis prieš Stenionį. Ten Rupštavičius stebis tą situaciją, jeigu reiktų eiti į pagalbą. Deividas Rasys iš toli nepataiko. Na, dabar įdomu, kasgi nutrauks tą netaiklių tritaškių seriją. Žalgiris prametė 19 iš eilės metimų iš tolimojo nuotolio. Telšiai 12. 11, tiksliau, Telšiai prametė tritaškių iš eilės. Reikia pavalyti parketą. Daug kovos šiandien. Daug kovos čia dar nusimato likusias mažiausiai 7 minutės ir 13 sekundžių. Andrius Gaidys. Dabar Radvilas Nižys yra aikštėje. Šiandien dar be taškų. Kaveckis taip pat šiandien taškų nepelnė. Ne, tiesa, Kaveckis taip, du taškus pelnė. Tačiau menkai pastebimas Andrius Gaidys. Šiau priverstinis metimas ir pataiko. Andrius nutraukė netaiklių komandos tritaškių seriją. 11 tokių netaiklių iš eilės buvo paleidę Telšiai. Ir kiek svarbus yra šis vienas tolimas metimas. Žalgiris tritaškio nepataiko, o Andrius Gaidys metimą iš toli realizavo ir tai buvo tik trečias jo taiklus tritaškis atsovaujant Telšius iš 16 bandymų. Vilius Pocius, Mindaugas Norkus iš dviejų taškų zonos, 5 taškai poiliui, plus 10 turi Telšiai, triumfuoja komandos atsarginiai, minutės per traukėlę. Trečiadienį Vikinglo to laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu, bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai, mąstykite galingai, mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Nebuvo daug tokių spurtų šiandien, ar apskritai čia nelabai net ir gali kažkokių ypatingų spurtų vadinti šio Telšių komandos sėkmingų epizodų rinkinio, tačiau prie tokių rungtynių, prie tokio konteksto
Dabar Telšiai pataikė keletą metimų ir trūktelėjo. Pataikė ir tolimą metimą Andrius, dabar Mindaugas Norkus pridėjo vidutinio nuotolio metimą ir 10 taškų. Tai yra didžiausia Telšių komandos persvara šiandien ir tokiose klampiose rungtynėse, tokiose mažo rezultatyvumo rungtynėse, kuomet Žalgiris yra pataikęs tik vieną tritaškį iš 22, 10 taškų yra labai daug, juolab tai jau yra ketvirtas kėlinys. Laiko dar aišku daug, 6 minutės, Rupštavičius ten laviruoja ir galiausiai praranda kamuolį kauniečiai. Turėjo labai prastas rungtynės su pataikymu Klaipėdos Neptūnas Akvaservis, kuomet galėjo uždaryti seriją prieš Vytį. Dabar Žalgiriui gyvenk arba mirk rungtynėse. Tritaškai nekrenta kaip niekada, daugiau dar nebuvo taip nekritę šį sezoną, o Norkus tęsia savo taškų seriją ir jau 12 skiria komandas. Mantas Rupštavičius, Radvilas Knyžys, Vitalijus Kozys. Na dar laiko labai daug, žalgiriečiams aišku, nereikėtų perskubėti. Reikia žaisti kantriai, tačiau dabar bandymas žaisti kantriai pasibaigė 3 sekundžių klaida. Ir Telšių komanda demonstruoja savo patirtį, savo charakterį ir panašu, kad tokiuose klampiuose rungtynėse ėjo beveik lygiais su varžovais. Telšiai sugebėjo smogti kažkurio momentu ir dabar yra labai svarbus momentas šiuose rungtynėse. Plius 12 turi Žemaičiai. Pražanga. Vilius Pocius, Sirutavičius, Zdanavičius turi po 4 Telšių komandoje. Razutis šiandien 2 metimai iš 12. Zdanavičius 2 iš 8, 5 taškai tik. Kaminskis šiandien 3,5 minutės sužaidęs neberungtyniauja. Tačiau Telšiai vis tiek traukia kozirį va tokį kaip Andrius Gaidys. Jo dar vienas sunkus metimas. Ir sunkiai įsilėjo kol kas į Telšių žaidimą Andrius. Tačiau svarbiausiose sezono rungtynėse antroje mačo pusėje jis pelno 5 labai svarbius taškus. Ir Telšiai atitrūksta per 14. 5 minutės, 2 sekundės prabėgo šiame ketvirtajame kėlinyje. Ir šį ketvirtą kėlinį Telšiai laimi 13-2, o Žalgiris prameta ir tokius metimus. Dabar jau geras šansas. Radvilui Knyžiui pražanga. Ir Žalgirio sezonas plaukia ant tos ribos. Ir jeigu taip viskas toliau, toje nacionalinės krepšinio lygos sezono atomazgoje finalinėme ketvirtė žalgiriečių nematysime. Nesportinė pražanga. Situacija tokia, kad prieš Vilių Pocijų iš pradžių buvo prasižengta tiesiog paprastai, tačiau vėliau po švilpuko žalgiriečiai dar nebaigė visko, ką buvo pradėję su Viliumi ir Vitalijus Kozys. Gauna 4 asmeninę pražangą. Va tokia kova ir šį kartą kova pasibaigė nesportinę. Dar viena nesportinė šiandien. 3 tokias stipresnės nuobaudos šiandien matėme. O Vilius Pocis prameta abu baudos metimus. Minėjau, vienas tikliausių lygos baudų metikų. Sunku pasakyti, kokios to priežastys, tačiau aišku, tikrai net nebejoju, kad šių rungtynių svarba daro savo. Na, tačiau Telšių patirtis taip pat daro savo. Viena vyriausių lygos komandų pagal amžių dabar praranda kamuolį. Spurda ten prispaustas Radvilas Knyžys. Razutis ten kamuolį prarado, kovojo iki galo. Ir ginčas buvo užfiksuotas, jei neklystų. Keturios minutės 26 sekundės. Ignas Razutis.
Šiandien taip pat tų klaidelių neišvengia. Jau 5 kamuolius jis beje prarado, tik 3 rezultatyvūs perdimai. Tačiau aišku, sunku atlikti tuos perdimus, kai tie metimai nekrenta. Dabar pačiam Ignui pavyksta pasižymėti 10 jo taškas ir jau 16 taškų persvara. Bėga ir toliau į priekį Telšiai, geros gynybos dėka, kokią gynybą demonstruoja Sirutavičius. Kaip juda Telšių komandos žaidėjai ir galiausiai Norkus ten jau nebesuspėja išvengti pražangos ketvirtoji Mindaugui, tačiau kaip juda Telšių senukai, neįžeidžiant aišku jų. Gytis Sirutavičius, 38 metai. Na, tačiau ta meilė krepšiniui šį sezoną nacionalinėje krepšinio lygoje tie veteranai demonstruoja ir ne tik turiu omenyje brolius Lavrinovičius, tačiau ir Valdas Vasilius, Linas Lekavičius, Gytis Sirutavičius. Kaip žaidžia veteranai šį sezoną. Na ir dalį to veteranų desanto matysime ir Jonavoje. Na ir ten gali būti, kad dvi vyriausios pagal amžių susitiks komandos pusfinalyje. Šakiai ir Telšiai. Razutis dabar prie baudų metimo linijos. O Kauno ekipos dobė gilėja ir tik 49 taškai, 2-16 šio kelnio rezultatas. Aišku, sunku Kauno komandai prieš tokį varžovą, prieš tokį patyrusį varžovą. Žalgiriu, aišku, tos patirties trūksta, minutės per traukėlę. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu. Bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sblizingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Strigo Ryčio Vaišvilos kariaunos gynyba pirmose dviejose serijos mačuose. Žalgiris ten rinko per tuos du pirmosius serijos mačus vidutiniškai 87,5 taško, tačiau kaip šiandien dirba gynyboje Telšiai, na negali nesigrožėti ir Žalgiris ketvirtajame kelinė jau 5 minutės žaidžia be taškų, per 6,5 šio kelinio minutės Žalgiris tepelnė 2, Telšiai 17 ir plus 18 Telšių komandos pusėje. Gytis Nemeikša, krentant parketo Rasys, nuo Žalgirių niekas nekrenta šiame kelinėje. Ir tie metimai iš sunkių situacijų, tačiau netgi kada gali išsimesti laisvesnius metimus ir tuos prameta kauniečiai. Nepavyksta ir tų pražangų išprovokuoti Telšiai, prasileido tik 2 taškus su 3 komandinėmis. Dabar vos spėja pereiti per 8 sekundės į varžovo aikštės pusę. Telšių komanda, Ignas Razutis, vėlgi rungtynės žaidžiant virš 30 minučių, daugiausia savo komandoje. Tačiau šiandien ir jo dubleris, Andrius Gaidys, 7 taškai. 5 iš jų buvo labai svarbus šiame ketvirtajame kelinė nulaužiant šias rungtynės. Dabar Razutis pasiema 4 komandinę, 1 asmeninę. Knyžį keičia Stenionis. Šiandien Dominikui pasižymėti taškais nepavyko, visi 5 netaiklus metimai iš žaidimo, 2 netaiklios baudos. Dabar jo perdamas Nemeikšai ir va čia prasideda tos dvejonės. Gytis Nemeikša šį sezoną nėra patikimas metikas iš toli, tačiau kuomet gaudavo šansą laisvas, atakuodavo. Dabar jis neatakavo, nepataiko ir Kozys. Kova dėl kamuolio ir Nemeikša susijėmė su žveido ant parketo, aidi teisėjo švilpukas.
Tomui Zdanavičiui panašu fiksuojama penktoji asmeninė. Taip, Zdanavičius nebaigė antro mačo po eiliui šioje serijoje. Jeigu trečiajame jis per 16 minučių pelnė 16 taškų, tai šiandien Rytis Vaišvila pasirūpina, kad auklėtinis tikrai paliktų aikštės ribas. Šiandien Zdanavičius 5 taškai, 6 atkovoti kamuliai, 5 pražangos, 1 dvitaškis iš 7. O Nemeikša ir nepasižymi, būdamas ir prie baudų metimo linijos. 2,5 minutės. O Žalgiriui vis tik pavyko nutraukti taškų badą, kuris truko labai ilgai. Ten buvo įskaityti Bergaudo taškai ankstesnėje situacijoje ir dar buvo užfiksuota pražanga prieš Gytį Nemeikšą. Tačiau Žalgiris pelnė tuos taškus panašu jau per vėlai. Nelabai įmanoma atžaisti tokį skirtumą. Vilius Pocius iš viršaus ir jūs matėte tą Final Four ir į jį. Tokiais dėjimais kelia tiesiasi Telšiai. Greitajame puolime dar kartą finalo ketverto anonsas, tiesiogiai per Info televiziją finalas, kiti svarbiausi mačai per Delfi platformą. Na ir galima po truputį ruoštis tam finalo ketvirtui. Balandžio pirmą dieną, pirmasis pusfinalis. Šakių Vytis prieš Telšius, na tai dar nėra oficialu, tačiau iki to. Dar 1 minutė 50 sekundžių ir antrasis pusfinalis Sibet prieš Sūduvą Mantingą. Ir atkrintamosiose buvo visko. Buvo nustebinusių komandų, kaip Klaipėdos Neptūnas Aqua Service, buvo galbūt nuvylusių ekipų. Buvo atkaklių serijų, tačiau panašu, kad tos 4 stipriausios reguliaraus sezono komandos būtent ir bus tame finalo ketverte, kur aiškinsis, kasgi yra geriausia sezono komanda. Ir ojojoj, kaip bus įdomu. Tokių stiprių 4 komandų, na turbūt jau senai nematėme nacionalinėje krepšinio lygoje finalo ketverte. Buvo tikrai daug intriguojančių lemiamų kovų šiuose pirmenybėse, na tačiau šį sezoną. Ir broliai Lavrinovičiai, ir Jonavos komandos pusiau LKL sudėtis, ir kovingi Žemaičiai. Ir daugkartiniai lygos čempionai Sūduva Mantinga. Į kur dursi pirštų, į ten galima atrasti savų kozirių. Aišku, negalima nurašyti ir Kauno Žalgirio ekipos sezono, kuris priartėjo prie pabaigos. Na, dalis tų žaidėjų dar savo sezoną tęs trečiojoje komandoje. Ten Žalgirio trečioji komanda varžosi regionų krepšinio lygos atkrintamosiuose. Dabar ten jų varžovas yra Kupiškio komanda, kurią vakar žalgiriečiai nugalėjo. Galbūt šansų dar gaus ir Lietuvos krepšinio lygoje Mantas Rupštavičius dabar kovojęs dėl kamulio. Man Paulius Murauskas, sunku pasakyti, išsigydęs traumą ar dar gaus šansų pagrindinėje Kauno komandoje. Na, o šiandien beje pagrindinės Kauno komandos dar laukia labai svarbus mūšis ir Eurolygoje. Už geros valandos startuos rungtynė Žalgirio arenoje prieš Tel Avivo Maccabi. Čia Žalgirio jaunimui panašu teks pripažinti varžovo pranašumą. Na, bus galima palinkėti sėkmės Žalgirio pagrindiniai ekipai. Na ir aišku, išlydėsime Telšius į finalo ketvertą. Jonavoje jie tikrai bus. Nemeikša šias rungtynės baigė anksčiau laiko, kaip ir baigė Vitalijus Kozys ir Zdanavičius ir Norkus. Krenta po truputį tie vyrai, tie kariai iš šių rungtynių. Ir Telšiai turi dabar plus 20, tačiau nuo šių rungtynių kontekstas tikrai netoks, kad pasakytum, kad tai buvo lengva Telšių komandos pergalė.
Tačiau Telšiai parodė charakterį ir ketvirtąjį kėlinį laimi 24-6. Techninė nuobauda. Ryčių Vaišvilai. Vaišvila vis tiek prisikalbėjo. Rytis Vaišvila. Ir dabar už tą techninę Ramanauskas prie baudų metimo linijos. Ir ši techninė labiausiai atspindi, kad Telšiams čia tikrai nebuvo lengva. Na, nutraukė Telšių komandos žaidėjo tuos du baudos metimus tą techninę. Ramanauskas baudą pataiko. O Sirutavičius dabar mes savo antrą baudą. Sunkios tokios gavosi rungtynės, lampios rungtynės. Galbūt tokių ir buvo galima tikėtis. Aišku, tokio skirtumo tikrai nesitikėjau. Tačiau, kaip ir minėjau, tas skirtumas neatspindi šių rungtynių eigos. Galbūt ir jėgų pritruko žalgiriečiams ketvirtajame kelinėje. Tačiau, pirmiausia, aš sakyčiau, Telšiai savo agresyvę gynybą išmušė iš vėžių, Žalgirio komanda išmušė iš pasitikėjimo savimi. Dabar jau toks pasižaidimas, Gytis Sirutavičius duria dar vieną vinį. O Žalgiris taip ir liko su vienu taikliu tritaškiu iš 25. Žalgiriečiai dar pelnė taškus, viskas, paskutinės 10 sekundžių. Žalgiris pelnė 56 taškus. Ir Žalgiris mirk arba gyvenk rungtynėse sužaidė nerezultatyviausias savo sezono rungtynės. Reguliarėjame apie 57, jie buvo metę prieš Gargždus, o čia prieš kitą Žemaičių komandą tesurinko 56. Ir sveikinimai keliauja Telšių komandos ir galiams, tikrai net nebejoju, dabar džiugauja Telšių komandos fanai. Stebėdami šias rungtynes labai gaila, kad jie negalės krautis lagaminų ir keliauti į Jonavą, kadangi finalo ketvertas vyks be žiūrovų. Tačiau net nebejoju, kad visi nacionalinės krepšinio lygos sirgaliai suguls prie ekranų balandžio 1-3 dienomis. Ten tikrai bus Telšiai. Kauno Žalgirio dubleriams galima padėkoti už šį sezoną. 1-3 jie pralaimi šį ketvirtfinalį, triumfuoja Telšiai. Pirmos trys serijos rungtynės baigdavosi paskutinių sekundžių trileriu. Čia šiandien Telšiai nusprendė iki paskutinių sekundžių nelaukti ir ketvirtą kėlinį laimėjo 39. 21 taško persvarą lemiamame ketvirtajame kėlinėje, nors po trijų kėlinių tik 3 taškai skiria komandas, tačiau Telšiai. Gera gynyba nusitėse kelią geram polimui lemiamojo rungtynių stadijoje. Ir Deividas Rasys šiandien užfiksavo 2 dublį. 17 taškų, 10 atkovotų kamulių ir apskritai ta kova dėl kamulių. Telšiai laimėjo 48-35. Nekrito ir jiems tie tritaškiai, 5 iš 18 jie pataikė, tačiau Žalgiris realizavo vieną tritaškį iš 25 ir aišku Žalgiriui labai apmaudu, kad toks pataikymas sukrito tokiose rungtynėse, kuomet sprendėsi sezono likimas. Kągi tiek reikalų iš laikinosios sostinės, šį sezoną čia jau nebesugrįšime. Laikinosios sostinės atstovai šį sezoną į savo kovas nacionalinėje krepšinio lygoje taip pat nebesugrįš. Vitalijus Kozys taip kaip skraidė, turbūt jau nebeskraidys. Kągi, tiek reikalų šiandien, mūsų transliacija priartėjo prie pabaigos. Telšių komandos rezultatyviausia šių rungtynių žaidėja minėjau. Žalgirio komandoje šiandien geriausias buvo Mantas Rupštavičius. Jį galbūt dar išvysime su pagrindinė Žalgirio komandos marškinėliais. Žalgiriui, aišku, dabar belieka palinkėti gero darbo, pasiruošimo kitam sezonui. Na, o Telšiams be abejo sėkmės finalo ketvirtą. Balandžio 1 dieną jie pusfinalyje susitiks su Šakiais, kitame pusfinalyje dar kartą pasikartosiu su Bet ir su Duomantinga. Užteks kalbų.
keliaujame ilsėtis. Šių rungtynių komentatorius Dainius Černauskas linki jums gero vakaro, sveikatos, sėkmės ir atsisveikinu jau iki finalo ketverto. Balandžio 1-3 dienomis Jonavoje stebėkite visas tiesioginės transliacijas. Gero vakaro. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 13 milijonų eurų. Žaisk ir tu. Bilietų ieškok ir internetu perlas.lt. Mąstykite plačiai. Mąstykite galingai. Mąstykite saugiai. Septynių vietų Toyota visureigis su AVDI. Naujasis Highlander Hybrid. Mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sbleasingas.lt arba Šiaulių banko skyrius. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausiniai nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com